Nesvarbu, kurioje kariaujančios pusės nugalėtojų ar pralaimėtojų esi, kare nugalėtojų nėra. Taip ir nutiko po kario metais, kai abiejų kariaujančių pusių vaikai Baltijos valstybėse susitiko kaip elgetos ir duonos prašytojai. Šį siužetą itin taikliai perteikė kunigas Jonas Žvinys savo atsiminimų knygoje ir vieną iš tokių siužetų norėčiau pacituoti. Pavasario pradėjo plūsti iš rytprūsių vokietę su vaikais. Jas į Lietuvą varė badas. Kai kurios buvo taip išbadėjusios, kad vos įstengdavo paeiti. Tuo pačiu metu ir dėl tos pačios priežasties pradėjo plūsti iš rytų nuo Smolensko ir iš toliau Rusai. Ir šie prašo valgyti. Ir skaudu ir jokinga. Lietuvoje elgetauja ir nugalėtojai ir išgelbėtojai. O dabar abieji eina su terbom prašydami duonos tų, kurios plėšė, žudė, vežė, trėmė, naikino. Kokie likimo ironija, kokie jiems dievo bausmė. Ir štai lietuvis aplaužia tos pačios duonos, kurią pats valgo ir duoda alkstantiems, teikia nakvynę. Štai kur tikrasis žmogiškumas, štai kur tikėjimas. Atlauž duonos ir prieš, kas metai tave akmenį, mesk jį duoną. Citatos pabaiga.